Labas, čia Ramus iš atmerkakis.lt, kai visą laiką atrodanti žavingai. Tai va, šiandien pasidalinsiu tokia apžvalga po kažkiek, vis tiek per tam tikrą laiką, čia 90 beveik dienų gaunasi jau, per šitą iššūkį tiesiog daug labai suvokimų, daug supratimų. Ir aš norėčiau pasidalinti šiandien, kas įvyko ar kokie supratimai atėjo. Tai atsimenat, gal pirmoje, antroje dienoje aš sakiau, kad vieną iš tų pratimų, kurį reikia padaryti, kad norėtum kažką uždirbti, pinigų prasme, jeigu jų neturėjai iki šiol, tai dėl to, kad tam nėra vertybės, arba tai, tavo gyvenime tai nėra svarbu, arba tai nėra svarbiausi dalykai. Dėl to visą laiką randi laiko ir energijos kitiems dalykams, kas tau svarbu, bet tai, kas norėtum gauti, bet negauni, tiesiog neišeina. Ir pasteisimus toks neturiu laiko, neturiu galimybių, bla bla. Tai aš sakiau, vienas pratimas, kaip šitą išspręsti, yra paprasčiausiai susirašyti 1000 priežasčių, kodėl užsidirbti pinigų, turėti pinigų ir būti turtingam yra gerai ir kokie nuostabus dalykai iš to ir taip toliau. Tai aš šiandien vis dėlto pagaliau po 90 dienų, ir tai aišku daug pasako, kad yra didžiulis pasipriešinimas, didžiulis pasispyrimas viduje, kad to nedaryti arba kad sunku galbūt daryti, nes tam tiesiog reikia perlipti, priaugti prie to ir aišku, kai neprievartauji savęs, nesijauti dėl to blogai, tiesiog visą tai ateina, kada turi ateiti. Tai šiandien jau pradėjau, čia aišku labai mažai, čia kokia dar tik tai, čia 24, 50, čia 100 maždaug dar tik tai įsivaizduoju, dar, čia tik vienas lapas, tai dar reikės realiai kažkur 9 prirašyti. Bet kai rašais, tiesiog pradėjau lysti. Dar vienas dalykas, ką taip pat šiandien video žiūrėjau iš seno savo mokytojo, kur tiesiog labai davė irgi tokią idėją. Sako, jeigu tu nesi laimingas ir nesi netgi depresuojantis, susirašyk, dėl ko nesi nelaimingas. Aš esu susirašęs, dėl ko esu nelaimingas. Ir toksai pastebėjimas iš viso per šitus iššūkius, per tas dienas visas, tai kad tiesiog 2015 metai man labai yra iššūkio prasme. Iššūkio prasme ta, kad netgi matosi, aš matau kai kuriuose video, mano akys tokios nuvargusios, be gyvybės ženklų ir taip toliau. Ir vien tik dėl to, kad iš tikrųjų iš vien mokymosi etapas yra didžiulis pasipriešimas, didžiulis etapas, tokie kaip vaikšti peilio ašmenimis ir labai daug supratimų, vos ne kiekvieną dieną toks neužtikrintas jauties, bet augi, nes yra tas tikslas ir realiai turi prasimušti pro visas nesąmonės savo ir jos iškyla, kad pasiektum tą tikslą. Tai, kaip jau sakiau, 500 000 nėra tas tikslas, bet 500 000 tikslas padeda susidėlioti gyvenime į savo vietas daug dalykų, pamatyti, ką tu darai, ko nedarai, ko tu nori, ko nenori ir ar tai, ką tu darai, padeda tau gauti, ko nori. Ir jaučiuosi kaip patiko Šrekė, buvo pavadinimas, sako, šitie žmogėdros turi svogūną, tai aš irgi jaučiu, kad kaip svogūnas nusilupinėjau, ne koks nors tenai ne vyšnė, ne koks nors persikas, kur vidury kamoliu, ar avokadas, kur vidury yra sėkla, bet svogūnas, kurio viduje nieko nėra, bet jisai yra daug sluoksnių. Tai tie sluoksniai yra tie visi kaukės, tos baimės, tie visi dalykai, kurie per tam tikrą laiką nuo vaikystės tiesiog užsideda, kad paslėptum, kas iš tikrųjų yra, o kas viduje tai yra nieko. Tiesiog vienas slepi savo asmenybę, kitą asmenybę ir taip toliau, esi jautrus, vienas sluoksnis, po to kitas sluoksnis esi agresyvus, kad paslėptum tą jautrumą ir taip toliau. Ir jaučiu, kad tas visas lenda, lipa po biškutį, atsivinioja. Ir dar vieną labai svarbų dalyką pamačiau, ką dabar padarysiu, netgi video ir į Facebooką įdėsiu, taip atrodantis vis tiek dėsiu, nes per šitą iššūkį tiesiog išmokau jau. Tiesiog priėmiau save atsipalaidavęs, tiesiog koks skirtumas, net neįdomu. Tai, kad ką? Pamiršau. Ką aš į Facebooką noriu pasidalinti? Šitai, kad
kai, pavyzdžiui, aš jaučiuosi užtikrintas, kai gerai jaučiuosi, kai viskas sekasi, sakykime, tuo momentu, tada norisi daryti video, ten dalintis ir taip toliau. Bet kai blogai jaučiuosi, nes nori. Ir iššūkį pastebėjau taip pat, kad kai viskas gerai, tai aš ten vos ne kiekvieną dieną po 2 video, 3 galiu netgi padaryti priekį šiek tiek, bet kai blogai jaučiuosi net arba tiesiog atsipaldavęs, ar norisi pabėgti nuo visko kažkur ir taip toliau, tai nesinori nei vieno video daryti. Tai va, tas va, tiesiog kai įprotį padarai, to nesvarbu, ar tu gerai, blogai jauties, tu vis tiek kažką tai darai, vis tiek įpradęs video ar kažką kitą daryti ir tiesiog kai nesustodamas, ta nuotaika net neveikia tavęs, tiesiog nes jinai neįtakoja, nes tu antiek esi pripratęs daryti, kad tu tiesiog gerai, bloga nuotaika, gerai, aha, gerai. Pum, kaip įsijungti, tada sveiki, ir aš Ramūnas iš Atmerkakis ir taip toliau, ir tiesiog padarai tą informaciją ir nekreipi dėmesio, kad, oi, kaip aš čia dabar sakysiu, nes aš blogai jaučiuosi, aš to nenoriu daryti, tų visų nesąmonė nėra. Ir ką pastebėjau iš šito pratimo, kur šiandien dariau, tai buvau tiesiog išėjęs prie Neries paplūdimio, atsisėdau ant saulytės ir pradėjau rašytis. Aišku, pakankamai daug dar priešinausi ir tiesiog ten bandžiau kažką kitą daryti, bet kai pradėjau rašyti, pradėjau pastebėti, kad daug pasipriešinimo yra viduje būti iš tikro turtingam. Daug pasipriešinimo, labai daug. Ir turim neturtingam, tai yra važinėti visur, leisti ir taip toliau. Ir dar ką labai pastebėjau, tai tas, kad kažkas kitas, visą laiką esu pripratęs, kad kažkas kitas manim pasirūpins. Turiu minį, kad turėsiu užnugarį kažkokį, ar ten klientai, kažkur pakvies mane važiuoti, ar ten kažkas kitas apmokės ir taip toliau, kad mano atseit geras gyvenimas ne iš manęs ateina, ne tai, ką aš padariau, bet ką kiti padarė, arba ką kiti man davė. Ir taip toksai, va, tas vėl pripažinimas ateina, kažkoks troškimas išskirtiniam, pripažintam ir kitų malonėje. Tai tiesiog ieškojimas kažkoks meilės. Ir aišku, tai ateina nuo vaikystės, tie įsitikinimai, kuriuos sukuri ir jie vis dar čia ir yra. Ir taip svarbiausia, kad matau, kad juos atpažinti, kad tai yra egzistuoja, kad tai nėra tik tai kažkoks tai ten, čia taip ir turi būti, arba čia mano toks gyvenimas ir taip toliau, bet kad suprasti, kad tai įtakoja kiekvieną sprendimą, kiekvieną akimirką ir programa būtent taip įrašyta, pagal kurią atrodo visas gyvenimas, arba ką matai, taip atrodo ir turi būti. Bet kai žinai, kad taip yra ir matai, kad tai kartojasi ir visos problemos, viskas, kas ateina tavo gyvenime, vis iš to ateina, pradedi iš tikrųjų atskirti, pamatyti ir prieš kažką taip darydamas, tu tiesiog pala, kam aš nieko neturiu sakyti, aš nieko neturiu daryti. Ir taip kažkaip leidi nereaguoti į tai automatiškai, kaip visą laiką reaguoji, bet netgi taip šone stovėti. Sakyti, wow, man čia nereikia nieko sakyti, man čia nereikia reaguoti, man čia nereikia sakyti nieko, man nereikia net jausti. Jeigu aš jaučiu, aš tiesiog sakau, taip, čia jausmai, bet jie tiesiog taip pum, kaip burbulai tiesiog sprogsta. Ir iš Londono prasivežiau iš tikrųjų kelis tokius dalykus, tai vienas iš jų buvo pratimas, kvėpavimo pratimas, tai dabar dažnai kvėpuoju ir aš, ką labai juokinga buvo, tai kad tas pats kvėpavimas yra ir kung fu, kur aš einu kung fu. Kvėpavimas tai yra toksai, kad per nosį įkvėpti, čia ta prasme tiesiog toksai leisti kūnui pilnai pasisavinti deguonį, ne per mažai, ne per daug, bet pilnai. Ir tai yra per nosį įkvėpimas, bet ne šiaip, bet visiškai turi būti natūraliai atpalaiduota ir į pilvą įpilti. Ne plaučiai, o į pilvas taip. Ir yra 2 pratimai. Tiesiog yra vienas, kaip pūsti, tai yra toks biškutį, čia pristabdai, tada lėčiau oras tas išeina, o kitas yra kaip žiautom, taip. Liežuvis eina į viršų, tai irgi taip. Ir šitie pratimai, jeigu, pavyzdžiui, darau 5 ar 10 minučių, kokias, gal 10, sakykime, paimkime minučių,
pajaučiu, kad mano viskas susikoncentruoja čia galvoje. Ne kažkur ten apačioje, ne vidurinė, ne čia kur nors, bet galvoje ir tada tokie aštresni pojūčiai. Atrodo, kad tu natūraliai leidi deguonį daugiau ir tavo visas kūnas pradeda veikti. Tai mes, iš tikrųjų, sakau, per treniruotę netgi darom šitus dalykus, tai iš senovės Kinijos net atėję arba tiesiog naudojama ir tiesiog nelabai žinojau arba nepagalvojau, nes kaip pagalvojom, kaip mes kvėpuojame prastai, tai arba ten tokie pastangos visos ir tas labai padeda atsipalduoti. Tai yra vienas dalykas, o antras tai yra pačių minčių išvalymas, kad tiesiog neleidai mintims įsirutuliuoti arba įsibėgėti, kaip aš sakiau ten 5 dienoje, kur sakiau, kad čia mintis viena ir kita, ta prasme, kad pagalvoju, gerai, ką šiandien veikiau ir čia šita mintis įtakoja antrą mintį, trečią ir ta prasme, tu gali pradės galvoti, baigti po 5 valandų prisigalvos visokių nesąmonių. Čia kaip nuėjus YouTube video žiūrėti, pradedi žiūrėti vieną video ir tada staiga kažkur tai jau žiūri ten po kažkiek laiko kažką. Tai labai juokinga, YouTube galima pamatyti netgi kai kuriuose video būna komentarai po video, maždaug kaip aš čia atsiradau. Aš ką tik žiūrėjau kačiukus, aš ką tik žiūrėjau 2 kačiukus žaidžiančius, o dabar jau žiūriu ten kokį nors, nesąmonę visiškai, tai lygiai tas pats. Tiesiog neleisti ir įsirutuliuoti ir būti visą laiką čia ir dabar, bent jau tikrai elgtis taip, kad kuo dažniau būtum čia ir dabar ir galėtum pagal tai matyti pasaulį, spręsti viską ir ypač jaustum, kas yra čia ir dabar. Tai tokie pasidalinimai, sakau, matau, kad labai yra daug, dar yra daug tokių programų veikiančių, kurios yra pasąmonėje, kurių nelabai galbūt dar vis pastebiu, kad jos veikia, bet matau, kad žingsnis po žingsnio tikrai viskas keičiasi ir aš tikiu kiekvienam žmogui, kuris nori gyvenime kažką pakeisti, pradėti turėti didžiulį iššūkį ir eiti link jo ir pamatysit, kaip viskas pradeda dėliotis, nes tiesiog visas gyvenimas pradeda suktis taip, kad atitiktų tą iššūkį. Ir aišku, visas pasipriešinimas, viskas, ko tu nenori arba kas tave stabdo, viskas pradės kilti. Ir tada, kai kils, pradėsi tai matyti ir galėsi su to pradėti susidoroti. Tai tiek. O šiandienos klausimas yra, parašykite apačioje, kuri šiandien rugpjūčio diena, jeigu žiūrite. Rugpjūtis vis tiek prasidėjo, kuri šiandien rugpjūčio diena, kad aš žinočiau, kurią dieną jūs žiūrite. Tiesiog prašykit rugpjūčio ten, ar 08, 11, ar dar kokią nors dieną ir taip toliau, nesvarbu. Tai ačiū labai, Ramūnas, ir labai dėkui visiems, kurie esat, kurie žiūrit, kurie matot, kurie esat su visų iššūkiu, kurie matėt galbūt ne visus video, bet daug video. Ir tie, kurie duodat peržiūrų, kurie laikinat, Facebook'o komentarą parašot, kurie YouTube'o video palaikinat, jūs esate tikrai mano tas, kaip čia sakyt, toks, labai iš tikrųjų fainai yra, kai jauti, kad žmonės tau duoda galinį ryšį. Tai yra, kad jiems tai ir svarbu, kad, ir ta prasme, čia ir yra dalis galbūt to priėmimo savęs, kad aš darydamas tai, ką darau ir būdamas, ta prasme, dabar esu visiškai savimi, dalinuosi tai, kas man yra aktualu, kas širdinį, man nesvarbu, ar kaip pagalvos kas nors, ar ką, aš tiesiog priimu save, nes tai yra mano gyvenimas, aš per tai einu ir kažkam noriu, kad tai irgi padėtų, kad pamatytų, kad ne vieni jie taip masto, ir ne vieni jie taip jaučiasi ir su iššūkiais susiduria ne tik tai jie. Ir aišku, aš ieškau visą laiką būdų, kaip aš juos galiu pereiti, nes aš esu kovotojas ir aš noriu pasiekti didžiausias aukštumas, o kad jas pasiektume, reikia pereiti per daug mėšlo, per savo mėšlą perlipti, kurį nuo pat vaikystės esi įsisavinęs. Taip kad jeigu kažkam tai padeda, labai nuostabu ir labai nuostabu, kad jūs žiūrite ir taip sakote, Ramūnai, taip mums svarbu. Eikė, ačiū dar kartą. Eikė.